Būdvardžiai – tai žodžiai, kurie apibūdina daiktus. Būdvardžiai gali apibūdinti mūsų nuotaiką. Koks – laimingas berniukas. Kokia – susikaupus mergaitė. Būdvardžiai apibūdina daikto dydį. Kokia – aukšta žirafa. Koks – žemas vėžlys. Būdvardžiai gali apibūdinti daikto formą. Kokia – apvali spurga. Būdvardžiai gali apibūdinti daikto spalvą. Kokia – geltona saulė. Kokia – žalia žolė. Būdvardžiai apibūdina daikto skonį. Koks – saldus šokoladas. Kokia – karti kava. Būdvardžiai taip pat apibūdina garsus. Kokia – tyli naktis. Koks – garsus varpas. Ar gali surasti? Žalias obolys. Mažas drugelis. Laimingas ežys.